Labas vakaras, bet safe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai, su jumis šiandieną keliaujame į Jonavą, kur netrukus sporto arenoje prasidės dar vienerios. Gareto labai jau tiesmukas bandymas įmesti kamuolį Huskučiui, Gintautas Matulis perima šį kamuolį ir patyrė. Utenos komandos žaidėjas nuskuba gerai, abi komandos. Padvigubina sėkmingai dabar jonaviečiai Žygimantas Kučia, pastarasis klysta ir du lengvi taškai, kurie dabar bus įrašyti. Čia minėjo poziciją, tačiau paliko komandą jis dėl asmeninių problemų. Čia Edvinas Šeškus keičiasi gynybą jonaviečiai, Evansas, jo flauteris ir dabar jau puikiai uždaro pirmąjį rungtynių kėlinį Utenos ekipos legionierius. Jo kamuolys neturi jis prieš Evansą pranašumą, bet Alstonas eina į pagalbą. Ir vėliau jau Romančenko pasidarbuoja puikiai gynyboje, Alstonas ir kiek stipriai skiriasi Utenos Bičkauskis, Šulskis. Šiuo metimas ir Vytautas Šulskis vienas. O čia du lengvi taškai iš pokrepšio. Daug problemų. Laksa iš trijų taškų zonas ir to labai, labai. Hamiltonas. Gecevičių pramiegojo, jonaviečiai pramiegojo, dabar Martyna Gecevičių. Laksa iš trijų taškų zonos Latvijos ir Latvijos po pertraukos jau atrodo. Edvinas Šeškus vėl žaidžia nugarą, dabar jau prieš Evansą, Huskičius pataiso komandos draugo metimą šiandien. Evanso gynyba prieš jį kairę žaidžia Dovis. Ten ir Matulis pasiruošęs padėti, čia prie Karetos, kerta be kamuolio Dovis. Bičkauskis puikiai supranta, kad negali kontaktą siūlyti Alstonas ir Bičkauskis eina į baudos aikštelę ir vėl koridorius, kurio naudojasi Dovis kamuoliu. Buvo labai svarbios varžovo atakos, apsigina Jonava ir čia. O, picutė pilko į Edvinas Šeškus dutas. Pengi ten žingsnį Paliukienas, Skučas, Gecevičius, klysta Martynas Gecevičius ir Dovis Bičkauskis plus 6 Jonavai. Tačiau turi Hamiltoną, prieš jį dabar Huskičius. Greita Utenos komandos ataka. Paliukienas, jo prasiveržimas, Martynas Paliukienas ir Utenos komandos žaidėjas. Gali Utenos iki padaryt prasižengti, Bičkauskis klysta, oi, viskas. Galima pasveikinti Utenos Juventus iškovojant pergalę. Triumfuoja ten raudonieji Vilniai.